pats geriausias metas važiuoti yra dabar važiuoti. Patys didžiausi kamščiai. Dabar yra 4.59, tai realiai yra pataikyta ant pačio mėgstamiausio piko. Bet man reikia nuvažiuoti iki centro, nes reikia atsispausdinti tekstą. Tai teks pabuvoti kamščiuose. Ir kas yra faina, kai būni kamščiuose, tu gali pakalbėti. Tai tokia mini terapija, manau, galima atlikti. Tai įdomu būtų pasidalinti, kaip buvo prieš 1.5 metų. Tai čia į tą temą, kad per 3 metus daug ko įvyko mano gyvenime, gyvenant Vilniuje. Tai vienas iš didžiausių gal pasikeitimų buvo, tai mano kūno svorio pasikeitimas. Tai kai atvykau čia į Vilnių gyventi, manau, maždaug svėriau apie 126 kg. Nu, čia labiau gal pasakyčiau, kad prieš 1.5 metų tai tiek svėriau pradėdamas savo gal ne dietą, nes dieta yra toks kaip keiksmažodis, nes visi įsivaizduoja, kad žmonės tuo metu badauja ir nieko nevalgo, bet labiau gal pavadinčiau tai mitybos planu. Šiuo metu sveriu 103 kg ir nuo 126 tai pasiekiau atsisakydamas visų angliavandenių. Ir angliavandeniai tai būtų cukrus, miltai, jeigu taip suskirstyti, tai cukrus, miltiniai produktai, juos viskas įeina, duona, bulkos, mano mėgstamiausias maistas, makaronai ir visi miltiniai produktai. Tai kai kurie žmonės sako, baltoji mirtis yra cukrus, druska ir miltai. Aišku, per tuos metus su pusę neįmanoma visiškai atsisakyti cukraus. Ta prasme, kad per šventes nevalgyti torto, kai grįžti namo pas tėvus nevalgyti, tarkim, duonos, ko visada būna namie. Nes visada trūksta, atrodo, norisi. Ir jisai toksai galima sakyti, kaip nuodai yra. Tu esi nuo jų priklausomas. Perspėju, kad aš tikrai nesu medikas, nesu kažkoks dietologas. Tai visa tai, ką pasakoju, yra mano nuomonė. Ir jeigu jūs norėtumėt atsakyti kažko arba keisti, manau, yra labai protinga visada pasitarti su savo gydytoju arba tiesiog geriausiai iš viso būtų dietologais. Čia negali. Jis ten negalėjo sukti, tiesiog čia tokia vieta, kur pastoviai sustoja ir jie nori sukti. Jūs tikrai žino tą sankryžą, kas vairuoja. Tai daugiau pozityvo, mažiau negatyvo. Ką galėčiau dar pridurti, kai renkatės maistą, jeigu maistas turi sudedamąsias dalis, tai siūlau toliau eiti. Geriausias maistas būtų grynas produktas, tai žuvis, sudėtamoji dalis būtų žuvis. Mėsa, kas joje yra mėsa, jinai susideda iš mėsos. Tai tiesiog atsisakyti produkto, kur būtų kažkoks produktas, kuris susideda iš dalių. Jisai tikrai jum nereikalingas ir jūsų organizmas tikrai gali be to gyventi. Thank you.